Taip, grįžome į eterį su svečiai, su svečiu konkrečiai, su Gabrieliu Landsbergiu. Prieš laidą klausim, kad ar galėsime kreiptis į jūs tu, tai eterį norim palaiminimo. Žinoma. Tai labas, Gabrieliu, kaip tavo sekmadienis? Tai jisai yra kiek ypatingas šiandien, mamodina. Taip. Tai visas mamas. Visi turbūt šiandien turėjom labai svarbią pareigą atlikti. Ir aš lygiai taip pat. Tai va, praškai iš ten. Jo, Gytė, pasveikinai. Tai aišku. Aš pasveikinau, padovanojau knygą, kurią jinai jau turėjo. Tai labai gerai sufeilinau. O aš jei neklystu, Gabrieliau, mačiu Instagram story, kad 10 km šiandien bėgot. A, jo, ryte. Tai, už mamas buvo parašyta. Kaip? Už mamas buvo už parašyta. Už mamas, jo. Taip, Gabrieliau, ar esat davęs interviu apie muziką? Kada nors? Specifiškai gal ne. Tik tai apie muziką ne, bet aš esu geras klausimą. Ką klausai? Tai šiandieną bus ypatinga proga, nes, nes mes pirmieji. Visą valandą kalbėsim apie muziką. Ar gali įsivaizduoti, kad mes visą valandą kalbėsim apie muziką? Tai jūs turėsit ką kalbėti. Mes turėsim ką kalbėti. Kokia keisčiausia tema kalbėjai? Kažkokie tais pasakojai apie kažkokius keistus dalykus, transcendentinius? Oh. Keisčiausias interviu. Oi, viską yra klausta. Ta prasme, nuo vaikystės iki ateities planų, iki keišiausių minčių, tikėjimo ir gausiausių kitų dalykų. Turbūt per laiką išmoksi taip, matosi, būti, turiu mažiau, kad aš vadinu ant pirštų galų, kad na, nebėra keisto klausimų. Viskas yra okay. Žmonės klausia, sako, ar nori sužinoti klausimus prieš laidą ten, ką nors tokio? Nu, ne, man dar įdomiau ateiti į laidą, bet kokią, nežinant ko, ir bandyti atsakyti iš karto. Ok, Gabrieliau, muzikos apžvalgininkai, žinau, kad ne vienas muzikos apžvalgininkas po gero koncerto, kuomet pamato tave ten, rašo Facebook'e, kaip būtų įdomu sužinoti, ką Gabrielius klauso ir pamatyti tą playlistą. Ir niekas iki šiol dar nedrįso paliesti turbūt tavo playlisto iš žurnalistų, ar ne? Esi sulaukęs kažkokių tai komentarų, būtent ar apie klausimą muziką. Ar kad labai geruose koncertuose lankaisi, labai gerą muziką klausai? Aš per daug gal nereklamuoju, ko aš klausau. Ta pasi, mano tas tikrasis playlistas, kuris sukasi ant repeat'o, tai jis yra labai keistas. Jis daugiausiai, aš jį dabar sudarinėju iš to, ką rekomenduoju Spotify'us pagal tai, ką klausai. Ir ten yra visiškai visko. Ta pasi, dalykų, kurių aš pats nesprantu, kaip ten atsidūrė. Mes gavom tą muziką, iš tikrųjų, ten yra visko. Mes pagrosime. Ten buvo, aš nežinau, jie kūrinių 20. Tai čia toks, daug. Aš atrinkau daug ir mažiau, kas turi kokią nors istoriją. Okay. Kas turi kažkokią tokią, na, kai kurios dainos, kurias atsiunčiau, jos yra atsidūrusios playlistą, galbūt ten dviejus, trejus, ketverius, daugiau gal netgi metų, ir liko ten. Ir dabar smėjus visą laiką, na, da, vis dar prasisuka per bent kartą per savaitę arba kažkokia tai kita proga. Bet tas playlistas, sakau, jis nuolat pildosi. Tai turbūt čia labiausiai dėmesys buvo atkritas, kai Lietuvoje buvo Fever Ray. Mm-hmm. Yeah. Fever Ray. Yeah. Ir aš buvau su savo sunumis. Mes trysą dalyvavom tam koncerte. Nežinau, jeigu teko dalyvauti, koncertas išskirtinis. Aš mačiau. Stiprus. Aš mačiau. Ten yra buvo teatras visas. Jo, ten buvo teatras. Ten buvo teatras ir buvo žiniasklaidos atkreipė dėmesį. Sako, įdomu, kaip čia konservatorių partijos pirmininkas jau iš tam koncerte. Aš neturiu ką daryti, o man tai yra nepaprastai patinka tai grupė. Aš klausau jau tikrai labai seniai. Nuo tada turbūt praktiškai, kai tik tai išėjo jų pirmasis albumas Fever Ray, tai po to aš vėliau Naifus atradau šiek tiek. Pirmiausia Fever Ray, po to Naifai. Pirma Fever Ray. Labai keistas dalykas yra. Dažniausiai būna atsiprašys. Man visiškai, ir man, aš atradęs Naifus, aš netradau Naifų. Aš atradęs Naifus, netradau Naifų, aš negalėjau jų klausyti, man buvo per atradau, kad žagarų. Playlist'e, būtent grojaraštį, kurį atsintė, yra vienas kūrinys iš Naifų ir du iš Fever Ray. Jo, čia taip, tas yra dalykas toks acquired taste, reiškia, kad tu prisipratini save prie kažkokios dienos ir tu klausai, po jo pasibaigus atėjant po kokanas, nori dar kartą ir po to supratai, kad viskas tam, aš net esi absoliučiai pasėdęs ant tos dainos ar ant kelių dainų ir tai tampa tam. Esi išrankus muzikai, laikai save išrankiu melomanu? O, turbūt taip. Kodėl? Kodėl esi išrankus, kodėl, nu, kaip ir logiška, klausyti tai, kas tau patinka, bet ar esi toks kritiškas į muziką, tarkim, ne, čia man nepatinka. Jo,
Turbūt taip. Va šito klausimo aš nesu niekada gavęs ir pats savo nesu atsakymą tokio atsakęs. Tai pirmas kartas, kai aš kažkaip turiu apie tai pagalvot, tai man, aš žinau, kas man patinka. Aš labai aiškiai žinau ir galbūt ne visada galiu pasakyti, kodėl, dėl to, kad daug kas yra susijęs su kokia emocija arba, nesakau, kaip istorija, daina turi istoriją. Jis atsiranda tavo gyvenime kažkokiu tai būdu ir nei, galima apie tai būtų kalbėti. Bet aš žinau, kas man nepatinka. Aš žinau, kas man neskamba ir labai dažnai... Kas neskamba? Kas priverčia susiraukti? Sunku pasakyti. Aš net, vėlgi labai yra sunku paaiškinti. Ateina, nežinau, mano brolis yra didesnis melomanas negu aš. Jo, ir jisai atsineša muzikos ar persiunčia muziką ir... Nu, man neskamba, nežinau. Ne mano. Sakykime, aš tokį turiu santykį melės ir neapykantos su kokiu nors, pavyzdžiui, Trentą Miolerį. O, okay. Nu, ta pasme, yra, kas man žiauriai patinka ir yra, kas... Patinka. Kas patinka, sakykime, kaip ką taip. Ta galėtumėt matuoti, reiškia, kiek, kada tu paspaudži next. tai būna tiesiog, nu, ne mano, ne man, nežinau. Okay, tai gal pasiklausom? Dar vienas klausimas ir pasiklausysim. Okay. Visuomeniai yra susiformavęs toks įvaizdis, kad rimtų profesijų atstovai, žmonės, gydytojai, teisininkai neturi kažkokio tais laisvalaikio, nesupranta tų tendencijų, kas yra populiaru dabar. Ar pats susiduri su tuo savo aplinkoje? Ar kaip tik tavo kolegos žino, kad pas Gabrielių visą galima gauti geros muzikos? aš tik kankinu savo kolegas, iš tikrųjų. Dėl to, kad aš turiu du muzikos klausimus režimus, taip jau, jeigu taip apibendrintai žiūrėt. Vienas iš jų yra, vadinasi, susikaupimo režimas. Tai jeigu aš rašau straipsnį, rašau kokį nors komentarą, aš turiu tiesiog paskaityti didelį dalį teksto ir taip toliau, ir tyla nepadeda arba negali būti tyloje, tada yra rokas. Jo, tada yra rokas ir geriausiai man tinka, aš jau nesančiau tavo galvo, gal nelabai tinka čia pagal į visą žanrą, tai Metallica. O, oh, tai. Nothing else matter. Master of Puppets yra geriausias, geriausia daina, jeigu mes norim, nežinau, 15 minučių susikaupti visiškai išsijungti nuo aplinkos. Atrodo labai keista, bet taip yra. Ir yra atsipalaidavimo dalykas, kai tiesiog kai reikia leisti mintim plaukti ir tiesiog toks jis nepareda susikaupti, nesusikoncentruoja, bet dėliau bus atsipalaidavimo vakaro muzika. Tai daugiau elektronika arba kažkas tokio 70-80 metų. Kokia nors muzika. Tai aš kolegas pakankinu darbe. Aš visų atsiprašau, dabar bus muzikos laikas. Dabar yra muzikos laikas. Ir mums reikia sugroti, mes privalom sugroti, kaip ir kalbėjom apie Fever Ray, sugrokime I'm Not Done. Turime du Fever Ray kūrinius, bet manau, kad truputėlį dar vėliau kelią sugrosime, ar ne? O dabar pasiklausykite, ką klauso Gabrielius. Tylios naktis eteryje, grįžome po Gabrieliaus dviejų kūrinių. Eteryje groja kūrinys Air Cherry Blossom Girl. Ir kaip tik, Gabrielius, sakyk, kad kiekvienas kūrinys turi istoriją. Tai papasakosi, kad nors apie šį kūrinį, sakyk senas. Kai išgirdai, sakyk senas kūrinys. Ne, jis senas, šiaip senas kūrinys. Jisai mano prilise nėra labai senas. Čia tokia prancūzų grupė. Ir šis kūrinys gal turi mažai istorijos. Jisai atsirado... Turbūt prieš dviejus metus, mano playlistė, vasarą ir vyko, susirado prieš pat mūsų partijos sąskaitą, toks labai svarbus šia partinis reikalas, visa partija, visi partijos nėjai ir iš visos Lietuvos susirenka kur nors vieno vieto ir mes tuomet buvom trakuose. Ir jisai buvo visiškai andrybytas šis dalykas, buvo, nežinau, labai paprasta, tiesiog vasara, virsga tingios musės, klaikia karšta, vakaras po visų renginių, visas spaldavė, auksinės, ir šitą dainą. Cherry Blossom Girl? Jo, yeah. Visiškai vasaros toksai. Toks. Ok, Gabrieliau, ne per mažai laikom mėgautis muziką. Vat pasakai, klausai muzikos bėgiodamas ir pasakai labai įdomų dalyką, kad pirmus 10 km tau rūpi muzika, o po 10 km tau jau neberūpi, kas groja. Po 10 km jau po valandos jau aš pastebiu, kaip nusimiau sinės, nes trukdo, erzina. Visiškai nebesvarbu, kokia daina, jo, iš tikrųjų, viskas susipakuoja iki šienės ir svarbiausiai nubėgti iki finišo. Bet pirmi 10 km, ar pirma valanda, panašiai, kiek ten būna, tai man labai svarbu muzika.
Tu pasakoji, kaip įsijauti tą muziką, pasakoji, kaip klausai Red Hot Chili Peppers ir yra ten tokios vietos, kur tave užveda visą greitai bėgti. Jo, labai yra gerai. Toks būna, net pagauna, sakau, kaip šiurpuliukai. Taip. Reiškia, šiaip tą dainą, jeigu ten klausai kurios mašiną ir arba namuose, bet kur, tos graži dainai, jinai irgi turi kokią nors istoriją, visų dar varkoja, bet bėgant, jinai visiškai adrenalinas į viršų, energijos daugiau pagauna, ir, to prasme, ir bėgi į priekį. Tai šiaip sako, reiškia, yra ta na, paskutinios mylios daina. Skaitos, reiškia, tą pačią geriausią dainą reikia pasakyti pačiai pabaigai, kai žiauriai sunku, ir tada jau tie įsijungi ten, Eye of a Tiger, kokia, reiškia, ir tada jau nubėgsi iki galo. Bet man visiškai taip neveikia. Man reikia pradžiai geros muzikos, tas reiškia, generuoja energiją, pasidžiaugi bėgimu, geras oras ypatingai, jeigu, reiškia, visiems šypsaisi, bėgdamas mojoj. Po to grįžtamas atgal galvoja, kad tik manęs niekas nepamatys. Nes būna veidas perpintas nuo skausmo. Žandai raudoni. Taip, pakalbėti reikia apie praeitį. Mes matom, ką turim pakalbėti. Gabrieliau, tavo muzikinis skonis susiformavo, galima sakyti, laisvoje Lietuvoje, ar ne? Tu užaugai, tavo muziką pradėjai klausyti turbūt laisvoje Lietuvoje jau. Ar prisimeni savo paauglystę? Ta pirmąjį prisilietimą prie muzikos. Ką klausydavai, ką mėgdavai? Pirmas, manau, kasetės. Kasetės? Kasetės, okay. Kasetės, jo, žinoma. Kas nežino, tai yra tokios stačiakampis. Kur su peštuku reikia. Taip. Mes beje šitą darom testą, aš kartais mokyklose pamokas vesdamas. Jeigu sakau, reiškia, kaip žinoti, kiek mes esam technologiškai pažengę dabar, ar ne, tai sakai, kas bendro tarp kasetės ir pieštuko. Visų pirma, visi klausia, kas yra kasetė, reiškia, ir bandamas spėti, ką tai reiškia. Sakau, mano laikais, kiek tai yra, bet vis tiek, žodžiu, mes susukinėdavom, išsisukusi juostą. Tai pati pirma mano kasetė buvo, aš turbūt gavau ją dovanų gal penktoj klasėj. Koks atlikės? Su Sony Walkmanu. Tai buvo, mano tėtis buvo padaręs įrašą. Jo, jeigu kas matėt Guardians of the Galaxy, kur pagrindinis herojus turi savo, reiškia, tėvų kasetę su skirtingais įrašais, visai klausosi, reiškia, ir visas filmo takelis beje iš to padarytas, tai man buvo lygiai taip pat. Mano tėtis surašė dainų ir aš atsimenu vieną dainą iš tos kasetės, ten buvo miksas visokiausių dalykų ir tai buvo Roxette How Do You Do, man atrodo, ir buvo žiauri kietai tada. Tai roko muzika atėjo nuo paauglystės? Nuo penktos klasės. Taip, ta prasme, mano turbūt didelė dalim tėtis prisidėjo formuodamas muzikos skonį, iš jo yra Led Zeppelin, iš jo yra Queenai ir gausybė kitos muzikos, Pink Floydai be bejonės, tai tas buvo labai stiprus, formuojantis. Įdomu po to, kad ties mokyklos pabaiga tas kažkaip man baigėsi, aš tą perėjau prie kitos muzikos, iškai tiesą sakant, kurios dabar beveik nebeklausau. Buvo Nirvanos laikas, ten buvo dar Offspringai ir kažkaip panašų dalykai, šiek tiek truputį dalykai yra, bet beveik nebe. Jau taip suko ratas ir dabar vėl. Aš dabar, pažiūrėjau, kai nors Pink Floyd arba Led Zeppelin yra vėlgi labai didelė dalis mano muzikos. Oi, mes irgi čia kaifavom, kai sėdėjom prieš laidą, klausėm Pink Floydai, mums labai patinka. Nors dar netokie, žinai, jų gerbėjai, bet sentimentus įsteikė. Jo, prisipinam vis dar. Gabrieliau, tavo šeimoje labai daug meno. Manau, kad nuo vaikystės labai susidūrė daug su menu ir nejauti jokio spaudimo iš tėvų būti muzikantu, pradėti groti instrumentu kokiu nors, ar nežinau, muzikos mokyklą, ar pas neturėjai noro sukurti roko grupę. Jo, gal mokyklos laikais buvo kažkoks tai. Roko klausytojų grupė, nebent, bet nebuvo. Aš manau, kad šiaip aš esu ganėtinai dėkingas savo tėvam, kad jie leido išieškoti savo pomėgius. Ir kad aš irgi žiūriu su tokia kai kuriuos vaikus, tarsi ne mano, ačiū Dievui. Bet ta prasme, kad kai muzika yra per prievartą, tai jinai nėra malonumas. Ir man atrodo, kad ta muzika neturi būti prievartos dalykas. Aš žiūrėsiu, kad pavyzdžiui, mano sūnus abudu, vienam 17, kitam 15. Jiedu atrado muziką ir abudu labai daug klausosi muzikos, bet atrado muziką ir grodami patys. Nebūtų groma gitarų, vienas bosnė, kitas geras. Gal kada nors į laidą? Nežinau. Mes šio koncertus darom. bet tai yra visiškai savarankiškas sprendimas. Ir mano buvo kiti interesai, aš nenorėjau. Ir tėvai leido.
pasirinkit, aš manau, kad tai buvo ir turtingas. O Gabrieliu, esi iš tų žmonių, kuris kitiems rodo tą teisingą muziką, vadinkim tą, bandai kažkokią tai muziką. Ar su šeima daliniesi, tarkim, vat, su sunumis aptarėt, kas populiaru, čia man šitas patinka, ne, čia nesąmonė. Jo, taip. Ta prasme, ypač turbūt sūnus man irgi prisideda, jie žino, kas man patinka, būna ateina mano vyriausiai, to vyresnysis sūnus. Augustas, kuris ateina, sako, čia tavo daina. Visiškai tavo daina, tai bus kokia nors Islandų dainininkė. išleidusi, jo, dvi dainas išleidusi, reiškai, ir aš jos nebuvau girdėjęs. Islandų muzika, bet to labai gera. Jis visiškai kitokia nei visos Europos ir viso pasaulio turbūt muzika visiškai skiriasi. Muzika dažniausiai neša kažkokią tai žinutę, kultūrą. Ar yra kažkokios muzikos, kurios tu niekados neklausytum dėl kažkokių tais priežasčių? Na, jeigu jau rimtai kalbėt, apas aš šiaip bet kokia ten žandras, klasika, ne klasika, viskas yra įdomu, viskas tinka. Turbūt kiekvieną gali atrasti, kiekvieną muzikoje, kiekvienam žandre gali atrasti tai, kas tau skamba arba patinka. Aš netgi kartais yra smagu tai padaryti. Taip, žinia, įgyti skonį kažkokiai tai muzikai, kurios tu anksčiau nesupratai. Taip. Kaip vadinasi, dubstepas? Dubstepas, drum and bassas. Nesugebėjau atrasti, turiu pripažinti. Mėginau, bet laikausi tolėliau šiek tiek, bet čia vėlgi čia mano asmenis dalykas. Kita vertus, aišku, yra kokia nors muzika, kuri atlieka propagandinę, turi pamušalą. Nežinau, mūsų nedraugų iš rytų kuriama muzika turbūt tokia, kurios aš jau ganėtinai principingai nesiklausyčiau. Bet yra tas toks ir ne, kad toks prisilaikai, prisisaugai. Būtent pasigarsinės kad... nevažiuoji, žinai, mašiną. Ne, rūkį vėrą. Manau, laikas paklausyti teisingos muzikos, kurią mums Gabrielius čia atnešė. Eikime prie Pink Floydų, paklausykime Breathe in the Air. Turi kažkokią istoriją, Gabrieliau? Kita diena, kurie ir Pink Floydų, tai nežinau, jūs grosit, negrosit, bet... Žiūrėsim, kad čia suspėsim. Jo, bet šiaip Pink Floydai, mano nuomonė, yra geriausia visų laikų grupė. Nu, tikrai, vinilai brangus, labai. Taip. Aš visą laiką žiūriu jos taip, tar brangu. Jo, tai pasiklausykime Pink Floydų, sugrįšime už poros kūrinių, Gabrieliaus kūrinių. Minutės Lietuvoje, grįžome į eterį su savo svečiu Gabrieliu Landsbergu. Gabrielius sakė, šita daina yra labai sena atrasta, tiesiog dabar coveris padarytas. Čia yra Fever A, Mercy Street. Gabrieliu, papasakok tą istoriją, kodėl tau svarbus šis kūrinys? Jis tokia sudėtinga, sakėm, kad čia yra kažkoks ryšys tarp atlikėjo, knygos kūrėjo ir filmo kūrėjo, kažkas tokio, ar ne? Aš manysiu ryšlį, kad aš papasakau. Yra toksai graikų rašytojas, Mikos Kazantzaki, ir jo knyga Paskutinis gundimas, arba Last Temptation. Šiek tiek religinė knyga, bet jinai man, mano brestančiam amžiuje, reiškia, buvo labai svarbi knyga. Ir buvo padarytas filmas pagal tą knygą tokio pačiu pavadinimu. Ir filmo garso takelis buvo Peter Gabrielio. Tokio anksčiau buvusio Genesis vokalisto. O, taip. Ir jo daina Mercy Street irgi yra tam filme ir man nepaprastai patiko, man patiko filmas, man patiko knyga, taip toliau, žodžiu, ir praeina 20 metų maždaug, plus minus, ir Fever Ray perleidžia šitą dainą, būtent šitą dainą. Tai supranti, kad čia yra kažkoks ryšys. Čia yra žiauriai dėlis ryšys, turbūt nėra labai daug žmonių, kuriems tas ryšys būtų dar aktualus, bet taip va, tai kažkaip man sutapo ir smagu, kad sutapo. Mes labai džiaugiamės, kad turime tokių svečių, kurie gali papasakoti apie tą muziką. Mums nereikia patiems domėtis. Gabrieliu, čia priežastis, kodėl tu pas mus. Šiaip niekas nežino, Gabrielius mūsų laidos dalis dabar bus. Jo, grįžom į eterį pažaisti tokį linksmą žaidimą, mes taip vadiname. Nakties fantazijos. Arba įsivaizduok, dabar jau vakaro fantazijos. Čia yra situacijos tam tikros sukurtos mūsų ir mes norime sužinoti, kaip tu pasielgtumei tose situacijose. Ar tu pasiruošęs? Atsakymai turi būti labai greiti. Bandom. Ok, įsivaizduok, jei būtum žinomas muzikos atlikėjas pasaulyje, ką pirmiausiai nuveiktų? Ha.
Žinomas kūrėjas, aš norėčiau pajausti koncerto, didelio koncerto, didelėje arenoje. Madison Square. Jo, ta adrenalina. Jo, ta jauduliuka. Okay. Įsivaizduok, jei būtum žinomas muzikos atlikėjas pasaulyje, ką darytum kitaip nei visi? Palaužysi galvą, palaužysi. Ką darysiu taip negu kiti? Gročiau tik tai, kas patinka. O, miela. Bet turbūt nerealu, ne? Okei, įsivaizduok, jei vienai dienai galėtum tapti muzikantu, kuriuo atlikėju taptum? Kokiu atlikėju? Ar kokiu, tausia, konkrečiu? Jo. Pafantazuojam, čia yra nakties fantazijos, vakaro fantazijos. Jo, tai tada... Red Hot Chili Peppers su Flea. Aš net neklausiu, kodėl. Jo, todėl, kad tai yra realiai turbūt viena žymiausių pasaulio bosistų. Įsivaizduok, jei galėtum sugrįžti į vieną praėjusią savo gyvenimo dieną, kuri tai diena būtų? Sugrįžti į kokią nors dieną, kuri buvo? Taip. Turbūt vienas, čia visiškai iš konteksto iškanta, bet apasme, negalėčiau niekaip tai pasakyti, turbūt vienas jis labiausiai... Vieni sakė, kad į gimimą norėtų sugrįžti. Ne, man vis dėlto turbūt mano vaikų gimimas yra tos dienos, kurios yra... Pačios geriausias. Nu, tokios įrašytos peiliu įrėštos į mano istoriją. Vienareikšmiškai, ta pasme, nieko nėra svarbiau mano gyvenimas. Linkėjimai. Okei, važiuojam toliau. Įsivaizduok, jei galėtum būti autorius darbo, žygdarbio ar kūrinio. Koks tai darbas būtų? Arba kūrinys. Arba daina kažkokia tais. Sugriaut Sovietų sąjungą. Okei. Aš irgi norėčiau. Jo, įsivaizduok, jei grįžtum į laikus, kai tau buvo 18 metų. Koks būtų pirmas dalykas, kurį pakartotum? Būdamas 18. Būdamas 18, aš galbūt rinkčiausi kitokias studijas. Ne Lietuvoje. Manau, kad aš rimčiau būčiau žiūrėjęs į galimybę studijuoti ne Lietuvoje. Kodėl taip? Todėl, kad dar tai nebuvo labai madinga, sakykime, ar nebuvo labai aišku. Ir aš manau, kad dabar lygiai taip pat, sakykime, aš žiūrėdamas ir savo vaikus, vienam toj pat 18 greitai. Turbūt mažiau negu metų. Ir labai rimtai svarsto žmogus, kur studijuoti, ir man, aš, vat, sakykime, būčiau taip daręs pats. Nes taip atrodo, kad maždaug Vilniaus universitetas šalia, viskas tvarkoja, visi stoja Vilniaus universitetą, nu bent jau mano aplinkoje, ir stojam. Bet dabar jau iškai tiek metų praėjo, aš pagalvojau, kad vis dėlto buvo galimybės, ir tuo metu jis galimybės tikrai buvo nemažas, paieškos studijų kitokių įdomybės. Bet, tu pasme, tai yra jau praėjo, viskas šiaip gerai baigė. Okay. Įsivaizduok, jei turėtum supergalę, kurios neturi nei vienas žmogus. Kokia tai supergalė būtų? Nei vienas žmogus? Yes. Vienintelis turėtum tą supergalę. Čia irgi įvairiausių atsakymų žinome. Skaityt mintis, skraidyt. Suprast, ką Karbauskis galvoja. Čia supergalė. Nesiplėtokim. Gerai, sprašau. Nežinau, kokio Avenger reikia būti. Irgi norėčiau suprasti, okay. Ką galvoja kitas. Taip, norėčiau skaityti mintis, aš irgi. Jo, pasakyk. Įsivaizduok, jei reikėtų išrinkti tris žodžius, kurie apibūdina Lietuvos muziką. Kokie tai žodžiai būtų? Aš manau, kad pagrindinis dalykas, kad mes vejamės. Vis dar. Ir smagiausia yra, kai pajinti, kad mes pasivijom. Čia daugiau biškiai nei tris žodžiai. Tas pagrindinis žodis, kurių būtų, kad mes vejamės, ir jis mane truputį erzina. Bet... Mes pagaliau vejamės. Ne, mes turim pasivyt. Čia būtų esmė. Mes turim pasivyt, va. Ne, okay. Islandus. Ir čia mano yra fetišas. Gabrieliu, įsivaizduok savo tobulą dieną. Kokia jį? Aš manau, kad šiandien buvo arti to. Visai neblogai. Šiaip savaitgalis, manau, buvo toks irgi visai geras, kai dera namai, dera šiek tiek darbo, šiek tiek atsakomybės, šiek tiek džiaugsmo,
šiek tiek šypsenos, šiek tiek susirūpinimo. Ja, šiek tiek muzikos geras. Kad čia jau ne šiek tiek? Visa pintinė. Taip, įsivaizduok, mes visą laiką apie tą grįžimą. Ja, įsivaizduok, jei galėtum sugrįžti bet kuri žmonijos istorijos laikotarpį, kuris laikmetis ir kurie metai tai būtų. Akmens amžius, dinozaurai, nežinau, bet kas. Istorijos studijavusiam žmogui yra labai klausimas. Šitą klausimą aš esu gavęs. Mindaugo karūnavimą. Ne, man asmeniškai įdomiausias laikas istorijoje, bet jau susijęs ir su mano profesija, tai yra turbūt šaltasis karas. Tai bet kuris nors Kubos krizė, nežinau, kas nors tokio būtų. Būti, pamatyti, kaip visą tai vyko, tas ir kitaip sprendė, tai yra turbūt labai smalsu. Man labai gražus metas yra renesansas, Vionis Florencija. Ir, norėtum iš šalies stebėti ar būti tam su kurį visame? Su kurį, Vionis. Kad geriausia matytas visą. Ok, paskutinis, įsivaizduok dalyką, kuris tau patinka, bet kitus erzina, labai erzina. Jau girdėjau nuotrupų apie metalikos muziką, ne metalikos, o metalo muziką. Ir metalikos. ir metalikos. Tai. Bandymas papasakyti kokius nors memus ir pasakyti, kodėl tai juokinga yra. Dažniausiai nesupranta. Dažniausiai žmonės rekomenduoja pasilikti savo. Ok. Einame gal prie muzikos, dar sugrįšime paskutiniam išėjimui, pagrokime Gabrieliaus fetišą, čia slandų muzika nuo Soleil, Never Cry Moon. Antroji tylių naktų valanda, 20:03 Lietuvoje, taip pat ir Zip FM studijoje. Grįžome į eterį, vis dar su svečiu, pas mus melomanas Gabrielius Landsbergis. Nepyksti, Gabrieliu, kad mes tave taip pristatinėjom, bet taip trumpai melomanas. Aš nesijaučiu melomanas, aš manau, kad yra kur kas geriau muziką išmanančių žmonių. Oi, nereikia. Mes jaučiam, kad esi tikras melomanas. Kokio, kaip kukliai, labai kukliai. Grįžome paskutiniam išėjimui su tavimi pakalbėti apie... Pakalbėkime pirmiausia gal apie koncertus. Tu lankaisi labai nemažai iš tikrųjų koncertų, ar ne? Taip linkteliai į galvą, nemato niekas, mato, kas žiūri transliaciją, bet koks geriausias aplankytas koncertas yra tavo? Ir ko labiausiai laukiu galbūt, nežinau, Lietuvoje, ką norėtum išvysti Lietuvoje? Geras klausimas. Apskritai dabar aš džiaugiuosi, kad atvažiuoja tikrai labai daug gerų grupių. Likely. Jo, likely, tik aš negalėsiu būti, man atrodo, su gaila. Iš Lietuvos. Bet praktiškai aš manau, kad na, visų skonių gerbėjai turi kuo pasimėgauti Lietuvoje. Ir galų galėmis tikrai jaučiamės nebe tas toks backwater, kur užsustovėjęs bandau, kur niekas niekada neatvažiuoja, arba atvažiuoja tie, kurie jau pensiją išeina visiškai. Tai tas yra labai smagu. Visi mėgimi Skandinavai atvažiuoja, visi kiti. Buvo, vat, čia prieš kelias dienas Brian Adamsas. Patiko. Buvo į koncertą? Jo. Ir kaip? Labai gerai. Mes su žmona norėjom prisidyti dukrom. Brian Adamsą. Pristatyti. Štai. Nu, tiesiog, tai yra mano gyvenim kažkada iš diskotekų žvaigždė buvo, ta pasme, aš 6-7 klasėje išprašydavau savo draugo Martino, kuris tuo metu didžiaudavo mokyklos diskotekoje. Lietų šokių? Marčiau, nu, žinai, klausyk reikia, žinai. Tas momentas. Jo, ir dabar jį matyti ten visai netolės ant scenos dainuojant, nu, tai yra geras jausmas. Tai va, nu, ir dukrai patiko, tai tas irgi smagu. Ką norėčiau, į kurio norėčiau koncertą pabūt, aš norėčiau, jau čia minėta buvo, bet aš labai norėčiau metaliką. Metalikos? Jo, žiūrėjau. O kur Islandai? Islandų aš buvau Soleil, jinai buvo prieš porą metų. Jo, buvo prieš porą metų. Man atrodo, kad net du kartus buvo jinai, jei neklystu. Man atrodo, loftė buvo liktai, tai buvo labai gerai. Buvo labai gerai, paprasta pakankamai, bet jinai yra tokia. Melancholija. LP buvo gerai. LP buvo gražu. Tuo prasme labai energingas toks ir sprokstamas mišinys, kuris tiem kam reikia, man gražu, man yra gerdinu. Tai daug lankaisi, tuo prasme, čia atrandi laiko. To laiko, kai nori atrandi, tuo prasme, tai čia yra mano gyvenime toks, tikrai įmanoma viską suderinti ir sakau, aš džiaugiuosi, kad irgi šeimoje mes atrandam ir bendrų skonį, ir bendrų pomėgį, ir turim bendrą supratimą, kad einam,
Buka. Čia porą valandų, aišku, tik tai tiek, kad baisu yra eiliai po to prie palto stovėti. Tiek pat laiko, kiek koncertas truko. Jo, jo. Bet viso kito yra super. O tavo nuomonė, ko trūksta dabartiniai Lietuvos vat, scenai, vadinkim taip? Aš... Ko turim didžiuotis ir ko gėdytis? Ne, aš manau, kad viskas reikia gerą kryptimą. Aš tikrai nesu, nelaikau savęs kritiku, kad aš galėčiau įvertinti. Šiandien galima. Taip. Aš išeisiu iš tos studijos. Karolis išvedas. Mes visą laiką, žinokit, išvedam. Tai čia nekartą taip yra buvę. Tai... Aš džiaugiuosi. Man vienai grupė išskritai patinka. Ir aš esu tą irgi minėjęs. Aš tiesiog galiu pasidžiaugti reterį. Man žiauriai patinka solo ansamblis. Mums laidoj. Geras. Ta pasme, man, aš klausovas ir man yra faina, dėl to, kad aš matau, kad tai yra, tai yra va tokia elektronika, kokia aš mėgstu. Visų pirma, aišku, tai yra skonio dalykas, bet tai yra smagu, kad tai yra tai, kaip skamba muzika man vakaruose. Ir tai yra lietuviška. Taip, tai yra lietuviai, kurie nebijo, kurie yra drąsus, kurie daro tai, kuo tiki, tai, kas jiems patinka. Ir kai skonio sutampa, tai patinka ir man, ir tai yra nepaprastai džiugu. Tai yra vieninteliai lietuviai, kuriuos tu taip keli... Aš sakau, aš nesu tiek susipažinęs. Ir iš tikrųjų aš nenoriu prisimti savo kokio nors žinovo gingdievę, taip nėra. Užkliuvau už ausies vieną kartą, ir antrą kartą, tada trečią kartą atsirado playlistą, tada atsirado daugiau dienų playlistą, tada aš jau turiu vinilą. Ačiū jiems, jie padovanojo. Tai va, tai ir tada pasidaro nripyto. Ir viskas. Tai tiesiog šiandien jie yra. Ir playlistą. Paskui netyrė metu, kad va, neseniai įsigijai gavai dovanų, aš nežinau, kaip ten buvo, gavai patefoną. Prieš kiek laiko? Pusmetį maždaug. Aš anksčiau, bet tu mane jau aplinkiai. Tu mane aplinkiai ant plokštelių skaičiaus. Kiek dabar turi? Apie 30 turbūt. O Ignas turi 28, o Gabrielis išeis 31. Jo, ar jauti skirtumą, klausant per vinilus, klausant per ausines, bėgiojant, jaučiasi skirtumas tau kaip klausytojui? Aš... mėginau labai įtikinti save, kad tai nėra homeopatinis poveikis, tik tai plokštelių, kad tai yra tikras dalykas. Iš tikrųjų girdisi. Yra gilumas garso. Taip, yra... erdvės suvokimas visas. Taip. Ir, bet net nepaisant to garso, čia turbūt irgi yra galima turėti įvairias nuomonės, vieni klausosi Spotify'us ir sako, kad čia yra visiškai viskas puiku. Iki reklamų. visko užtenka, ta pasme viskas ten tinkamas pakankamas garsas, bet man ir pas paukštelės skaitimo procesas, paukštelės susirinkimo procesas, jisai yra kitoks. Jis yra būtent, kad tu sustoji, sakuri, ir muzika tampa ypatinga. Nes greitas playlisto keitimas ir greitos dainos, kurios yra rekomenduojamos, jis yra žiūrės smagu atrasti naują muziką, ar ne? Ypač, mes kalbam apie kažką, kas naujo išeina, arba eini į tas tokios žandros, kurių tu anksčiau nebandęs, negirdėjęs, tai plokštelių sunku vinilų susipirkti būtų, sakykime, arba susipažinti su visu to. Bet aš jau sakiau, kokius... Turi vietą, kur perki? Išduosi? Aš galiu pareklamuoti. Drąsiai. Ir Antakalnio turgelis. Yeah. Sekmadienio rytais, nuo 9 ryto berods iki kokios pirmos valandos. Aš tai šį penktadienį apsilankysiu. Ai, penktadienį jis dirba? Ne, jie yra... buvo laikai, kai ten buvo baisi vieta. Buvo piratavimo vieta. Ok. Antakalnio, jeigu žinot, ten yra prie trolibusų žiedo. Bet dabar tai yra... Gal vinilai? Tiesiog naudoti vinilą ir jis prikiavoja. Tai ten yra tikrai pasirinkimas labai, labai platus. Ir toks visai hobio dalykas. Dabar su mes ateini, mes ir kartais su savo jaunimu ateinam. Ir ten gali kelias valandas vas ne, tiesiog skrebenti, ieškodamas kokio nors daimančiuko tarp šimtų vinilų. Geras. Mums reikės pabaigti. Labai dėkui, Gabrieliau, kad atvykai. Mes dar mėgausimės tavo muziką. Poro kūrinių sugrosime iš tavo playlisto. Sugrosime dabar solo ansamblį. Kaip gyvėjo. Ir dar aš nežinau, gal likely, ar kažką tais daugiau pakalbėsime dar, ką čia sugroti po to. Bet, Gabrieliau, dėkui, kad šį sekmadienį pas mus apsilankėjai ir pasidalinai muziką su mūsų klausytojais. Ačiū, kad pakvietėte. Ačiū klausimus.